Antradienio infostudijoje žiūrėkite. Sergamumas greitai gali pasiekti epideminį lygį, tačiau šiauliečiai namie gydytis nenori ir virusus platina kolektyvuose. Šiauliai paramą Ukrainai išreiškė spalvinga kalėdinių žaislų akcija. Šiaulių teisėjų bendruomenė sukrėtė žinia apie vaikžudystę teisėjos šeimoje. Sveiki gyvi, kviečiame antradienio naujienų. Besikeičiantys orai koreguoja sergamumo gripų ir kvėpavimo takų infekcijų sukeltomis ligomis statistiką. Sergamumas ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis šiuo metu didžiausias Šiaulių mieste, siekiantis daugiau kaip 80 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Apskrityje fiksuojami ir gripo atvejai. Nepaisant augančio sergamumo, pasak medikų retas, kuris gydosi namuose, daugumas sergančiųjų atsisako nedarbingumo lapelių ir virusus platina kolektyvuose. Sergamumas ūmių viršutinių kvapavimo takų infekcijų sukeltomis ligomis visoje šalyje po truputį auga. Neišimtis ir Šiaulių apskritis, kurioje praėjusios savaitės duomenimis padaugėjo sergančiųjų. Taip pat registruoti pavieniai susirgimai gripu. Daugiausia sergančiųjų peršalimo ligomis Šiaulių mieste, taip pat Akmenės, Joniškio bei Pakruojo rajonuose. Bendras Šiaulių apskrities sergamumo gripu bei peršalimo ligomis rodiklis per savaitę padidėjo nuo 51,4 iki 53,8 atvejų 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Didžiausias sergamumas peršalimo ligomis buvo registruotas Šiaulių mieste. Ir čia sergamumo minėtomis infekcijomis rodiklis siekia net apie 82 atvejus 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Specialistai sako, kad praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu Šiaulių apskrityje sergamumo rodiklis buvo mažesnis ir siekė mažiau nei 50 atvejų 10 tūkstančių gyventojų per savaitę. Šiuo metu daugiausia sergančiųjų peršalimo ligomis iki mokyklinio amžiaus vaikai. Jie sudaro daugiau nei 70% visų ligonių. Medikų teigimu, šiomis dienomis stebimas virusinių ligų ir viršutinių kvapavimo takų katarų atvejų padidėjimas. Slogos, gerklės uždegimai, tracheitai, tiesiog ir su truputėlį su nežymiu karščiavimo epizodais. Sveikatos priežiūros specialistai sako, kad dažnas pajutęs pirmosius gripo ar peršalimo požymius retai prašo nedarbingumo pažymos ir virusas skleidžia kolektyvuose, o tai prisideda prie augančio susirgimų skaičiaus. Mes visą laiką sakome, nedarbingumo pažyma yra išduodama tam, kad žmogus gydytųsi. Ir tiesiog saugodamas save ir savo kolegas, jisai neplatintų to užkrato ir darbovietėse savo ir kitose įstaigos ir kuo mažiau tiesiog sirgdamas eitų visų. Praėjusią savaitę apskrityje užfiksuoti ir 3 gripo atvejai Akmenės bei Pakruojo rajonuose. Kol šalies dar neužklupo kasmet bauginanti gripo epidemiją, specialistai ragina pasiskiepyti. Mato nespėja padaryti, dar gali pasirūpinti savo sveikatą. Skiepytis dar ne vėlu, šiuo metu yra tinkamas laikas, kadangi pasiskiepius imunitetas susidaro po 2 savaičių, o gripo epidemijos mūsų šalyje dažniausiai kyla sausio kovo mėnesiais, todėl šiuo metu pasirūpinti dar sveikata yra tinkamas laikas. Iš Šiaulių apskričiai skirtų 11 363 nemokamų vakcinos dozių per pastaruosius 2 mėnesius išnaudota apie 70% viso gauto vakcinos kiekio. Šiomis vakcinomis nemokamai dar gali pasiskiepyti rizikos grupių asmenys. 65 metų amžiaus ir vyresni gyventojai, taip pat sergantis lėtinėmis ligomis, gyvenantis socialinės globos ir slaugos įstaigose, sveikatos priežiūros įstaigo darbuotojai bei nėščiosios. Kiti asmenys, siekiantis išvengti gripo ir jo sukeliamų komplikacijų, turi galimybę pasiskiepyti savo arba darbdavio lėšomis apmokama sezoninio gripo vakcina. Specialistai sako, kad siekiant išvengti susirgimų, taip pat derėtų saugotis peršalimo ir vengti kontakto su sergančiais asmenimis. Reikėtų nepamiršti ir pagrindinių taisyklių. Dažnai plauti rankas po tekančių vandeniu, laikytis kosėjimo ir čiaudėjimo rekomendacijų, dažnai vėdinti ir drėgnu būdu valyti patalpas ir pasirinkti šiam metų laikui tinkamus drabužius bei apavą. Infostudijoje kelios trumpos miesto aktualijos. Siekiant išvengti galimo piknaudžiavimo lopšeliams darželiams liepta reikiamus maisto produktus pirkti per centrinę viešųjų pirkimų sistemą. Tai produktai būtų nuperkami pigiausiai, tačiau ar jie bus kokybiški, neaišku. Šiauliuose turėtų atsirasti 11 seniūnaitijų. Jų steigimui dar turės pritarti miesto politikai. Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymų miesto iki mokyklinio ugdymo įstaigos maisto produktus turės pirkti per centrinę viešųjų pirkimų sistemą. Pasak Šiaulių vadovų, taip siekiama užkirsti kelią galimam piknaudžiavimui.
ir tikimės, kad tai sumažintų kainas įsigijimų produktų ar paslaugų. Ir, na, kad užkirsti galimybę galimam piknaudžiavimui, kas galbūt mano, kad galbūt vadovai dirželio piknaudžiauja. Tuo aš, aišku, to tvirtinti tikrai negaliu, bet yra žmonių manančių, na, ir tarybos narių yra taip manančių, galbūt ir kitų, kad gali vadovai dirželio piknaudžiauti. Tai direktorius dabar pasirašė tokį įsakymą, kad visi pirkimai vyktų per tą informacinę sistemą. Naujoji tvarka esą lopšeliams darželiams padės pigiausiai nupirkti maisto produktus, tačiau ar jie bus kokybiški, abejoja net patys miesto vadovai. Šiaulių mieste turėtų atsirasti 11 seniūnaitijų, popieriuje jau nubraižytos galimos seniūnaitijų ribos. Pagal priimtą įstatymą visoje Lietuvoje yra būtinas seniūnijų gyvenamųjų vietovių suskirstimas į seniūnaitijas. Tik bėda, kad ne visuose miestuose yra įsteigtos seniūnijos, Šiauliuose jos tik dvi – Rėkyvos ir Medelyno. Todėl seniūnaitijų atsiradimui Šiaulių politikai vis dar nepritarė. Štai manom, kad tai yra pakankamai dirbtinis tas darinys, bet vyriausybės atstovas dirba savo darbą. Jis spaudžia miesto vadovus, kad seniūnaitijos būtų įsteigtos ar įkurtos. Dėl to dabar yra parengtas įsakymas, redaktorius pasirašė jį ir teikiam tarybai 11 seniūnaitijų. Jos, sakykime, pagal gyvenamus kvartalus, gyvenamus jau tradicinius rajonus yra 11 seniūnaitijų. Tai ne visai proporcingai gyventojų skaičių, bet tiesiog seniūnaitija apima gyvenamą kažkokį tai kvartalą. Tai manom, kad logiškiausias variantas. Seimo priimtas vietos savivaldos įstatymo patobulinimas, įpareigojantis suskirstyti seniūnijas į seniūnaitijas, visoje šalyje sulaukė aštrios kritikos. Vis tik Šiauliai svarsto paklusti vyriausybės atstovo raginimui ir steigti nepageidaujamas institucijas. Seniūnaitijų steigimo klausimą Šiaulių politikai svarstys kitą savaitę vyksiančiame miesto tarybos posėdyje. Šis klausimas taryboje svarstytas jau ne kartą ir vis būdavo nepritariame seniūnaitijų steigimui. Šiauliai stiklinių eglės žaislų spalvinimo akcija prisidėjo prie paramos Ukrainai. Šiaulių dailės mokykloje surengtoje atviroje pamokoje miesto mokiniai įvairiausiomis spalvomis dažė stiklinius burbulus. Už nuspalvintus žaislus mokinių tėveliai kviečiami aukoti nuo karo veiksmų nukentėjusiems Ukrainos žmonėms. Šiauliai spalvinga akcija prisidėjo prie paramos nuo karo veiksmų nukentėjusiems Ukrainos žmonėms. Miesto dailės mokykla už rėmėjų lėšas nupirko 1000 ukrainietiškų eglės žaisliukų. Miesto moksleiviai šiuos stiklinius burbulus buvo kviečiami nuspalvinti. Stiklinius žaislus spalvotais pieštukais margino ir pats Šiaulių meras. Aš piešios žaisliuką, kurį galvoju būtent prisiminimui, kad dalyvavo tokioje akcijoje. Tai yra ir Lietuvos, ir Ukrainos vėliavas. Pačios akcijos pavadinimas, tai kai ir kalėdos mūsų namams, ir užsirašysiu Šiauliai, Chmelnickis ir metus, ir dieną. Tai yra, kad prisiminčiau, kad vat būtent toks įvykis Šiauliuose buvo, ir tai yra, manau, kad bent jau man tai yra labai šventiškas ir patriotiškas. Ukrainos ambasados Lietuvoje atstovas sako, kad jų tautai reikalinga visokia parama, tačiau už materialinę pagalbą ne ką mažiau svarbus yra ir lietuvių moralinis palaikymas. Pomoš idėt kak gumanitarnoje, tak i techniškoje, tak i vojeno-techniškoje. Ukrainai siunčiama humanitarinė, techninė, karinė ir finansinė parama. Tačiau mūsų šaliai neką mažiau svarbus yra lietuvių palaikymas. Mes šioje kovoje prieš agresiją nesijaučiame vieniši. Apipieštus bumbulus moksleiviai galėjo parsinešti namo arba jais puošti eglutes savo klasėse. Per vaikų saviraišką šeimos kviečiamos prisidėti prie labdaringos veiklos padėti Ukrainos žmonėms. Už šiuos burbulus tėveliai gali aukoti karo veiksmų Ukrainoje aukoms. Surinktos lėšos bus skirtos Šiaulių miesto partnerio Chmelnickio miestui. Šis miestas priima karinės zonos pabėgėlius ir sužeistuosius. Šiauliuose universiteto bibliotekoje su lietuviška valiuta atsisveikinti ruošiamasi itin iškilmingai. Čia rengiama kol kas centų kambarių vadinama auditorija. Sienos ir net baldai klijuojami lietuviškais centais. Idėjos autoriai mano, kad toks kambarys kol kas pasaulyje vienintelis. Šiaulių universiteto bibliotekoje netrukus bus įrengtas lietuviškos valiutos kambarys. Nuo lubų iki grindų net baldai bus išklijuoti lietuviškais centais. Pinigais, kurie netrukus liks tik prisiminimuose ir kolekcijose. Pavyzdžiui, šiame kambaryje.
Istorinėje akimirkoje dalyvauja ir žurnalistai. Netrukus lietuviški centai išeis iš apyvartos, o Šiaulių universitete rengiamas centų kambarys, kur kiekvienas gali priklijuoti savo atsineštus centus ir taip prisidėti prie lietuviško pinigo prisiminimų. Centus čia jau klijavo studentai, muzikantai, kariai, mokiniai, darželinukai. Aš kaip užaugsiu, ateisiu prisiminti lietuviško centų. Į šitą kambarį? Į šitą kambarį. Jiems yra labai svarbu, nes jie yra dar maži, tai kai ateis ar mokysis universitete, ir jie atėjo į biblioteką prisimins gal, kad jie čia irgi prisidėjo savo rankytam, priklijavo tos centus. Idėja įrengti lietuviškų pinigų kambarį kilo grupiai Šiaulių menininkų. Čia dabar atsiras dar vienas taškas, toks va, kažkoks, tai kad turistai čia privažiuos, pasižiūrės, pamatys tą unikalų kambarį, kurio analogo liktis pasaulyje ir nėra. Tokia pinigų kambario pasaulyje nėra ir mes čia Šiauliuose turėsim. Tai va, jau bus kom miestas garsus. Universitetas bibliotekoje skyręs patalpą centų kambariui į tai žiūri rimtai. Ateityje čia ko gero bus vardinė auditorija ar net muziejus. Ir manome, kad praėjus laikui čia bus, sakykime, finansų auditorija. Tai bus viskas, dokumentai, kurie susijęs su finansais, knygos, dokumentai. Be to turime vertingą Vytauto Šliūpo kolekciją pasaulio valiutų. Manome, kad tai taps nedidelių valiutos muziejų, pasaulio valiutų ir Lietuvos valiutų muziejų. Iš centų ir metalinių litų bus suklijuotas Lietuvos žemėlapis, o kol kas pinigų kambario sumanytojai susiduria su gan rimta problema. Pradėjo trūkti centų. Taigi visi norintys padėti rengti kambarį laukiami, nors ir su keliais centais. Skaičiuojama, kad visam kambariui išklijuoti reikia vos kelių šimtų litų iškeistų centais. Kalėdinių renginių maratonas įsibėgėjo ne tik Šiaulių mieste, bet ir aplinkiniuose rajonuose. Kalėdinių eglių girlandoje suspindo ir vijolių bendruomenės žaliaskarė. Šiaulių apskrities kalėdinių eglių girlandoje suspindo ir vijolių bendruomenės žaliaskarė. Šiais metais bendruomeniai nuostabę savo rankomis išauginta ir išpuoselėta melsva spyglė eglė dovanojo Linų gatvėje gyvenanti Danutė Mockuvienė. Iki įžiebimo likus 14 minučių prie eglutės dar triūsė mažieji vijoliškiai. Draugiškai su voveriškių bendruomenės vaikais skubėjo kabinti savo rankomis pagamintus žaisliukus, o baigė čia pat sustojo glaudžių pusračiu ir visoje aikštėje suskambo darni vaikų daina ir tarsi kokio paslaptingo magneto traukiami rinkosi žmonės. Sveikinosi kaimynai, kažkas kūrė ugnį po didelių puodų sriubos, gaminamos pagal specialų Larisos Mendelinės receptą. Kažkas ant stalo dėliojo atsineštas vaišes. Linijinių šokių kolektyvas Brandi Kava čia pat repetavo pasirodymą. Dar sekundė kita ir vijolių žaliaskarė šviesa įsiliejo į bendrą šventinę visumą. Šiemet vat, prieš kalėdas darom vijolių bendruomenė akciją, kad aplankysim pagyvenusių žmonės. Ir norim jiem tikrai suteikti vat, ir sunkiai gyvenantiem, norim suteikti šiek tiek džiaugsmo, kad per kalėdas būtume mes visi kartu. Tai vat, taip mes su savo bendruomenės žmonėm apie 20 dieną lankysim pagyvenusius žmonės. Labai noriu pasidžiaugti savo bendruomenės žmonėm ir aplamai vijoliškiais. Tikrai nuostabu žmonės. Reikia padėti viens kitam. Tikrai pasiskambinsim. Vienas kitam tiesiog gal tau reikia pagalbos. Paklausim ir žinokit, visą laiką rasim, kas galės kur padėti. Va tai yra svarbiausia. Kas jau kas, o vijoliškiai moka ne tik darbus dirbti, bet ir draugėje pabūti, pašokti, padainuoti. Tiek naujienų šiandien, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Gero vakaro su mūsų kanalu, na o info studija atsisveikina iki rytojaus. Norisi stiprių emocijų, kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moteris tokių nemyli, vyrai negerbia. Šiaulių teisėjų bendruomenės sukrėtė žinia apie tragediją kolegės 51 teisėjos Gražinos Mataitinės šeimoje. Teisėjos pilnametė dukra įtariama prieš 2 metus nužudžiusi naujagimį. Viskas aikštėje išlindo tik Vilniaus apygardos prokuratūrai teismui perdavus bylą. Kadangi tragedija šeimoje įvyko 2012 metais, tuo metu aš nebuvau
teismo vadovas, tuo metu buvo kitas teisėjas. Kiek man yra žinoma, teisėja Gražina Mataitinė informavo tuo metu einantį teismo pareigas vadovą savo tiesioginį. Ir kuo ta informacija baigėsi, kiek jūs turite žinių? Kol kas neturiu jokių žinių. Pasak Šiaulių apylinkės teismo pirmininkės, teisėja Mataitinė čia dirba 5 metus. Jokių nesusipratimų dėl jos darbo nebuvo. Teisėja nagrinėja civilinės bylas ir pakankamai kvalifikuotai nagrinėja bylas tiek savo elgesiu, tiek profesionalumu, tiek teismo posėdžių vedimu. Šiaulių apylinkės teismo vadovė tikina su kolege apie įtariamą nusikaltimą jos šeimoje nekalbėjo, juolab, kad dabar teisėja Gražina Mataitė neguli ligoninėje. Teisėja, kiek žinoma, su byla, kurioje įtariamoji jos dukra nesusijusi. Tačiau, pasak teisininkų, lieka moralinis aspektas, ar teisėja gali eiti pareigas. Apie tai informuota teisėjų taryba. Tai priklausys nuo paties teisėjo apsisprendimo. Teisėjų taryba tokių įgalinimų neturi. Visų pirma, jinai negali sakyti teisėjų, jūs elgesys gal toje vietoje netitiko, žiūrint šitai situacijai, ir jūs turėtumėte atsistatyti iš teisėjų. Čia kiekvieno teisėjo apsisprendimo klausimas. Teisėja Mataitinė nėra parašiusi prašymo atleisti iš pareigų. Kodėl 2 metus informacijos apie šią bylą nebuvo viešumoje, Vilniaus prokuratūra nekomentuoja. Artėjančių švenčių proga palepinkime savo brangiuosius grožio ir sveikatos procedūromis. Sveikatos ir grožio namai Aronija siūlo dovanų kuponą, jį taip paprastai įsigyti internetu. Čia rasite ir visą procedūrų sąrašą bei specialų pasiūlymą šventiniam gruodžio mėnesiui. Dovanokime vieni kitiems sveikatą ir gerą nuotaiką. Aronija moka lepinti. Kuršėnuose Stasio Anglickio pagrindinėje mokykloje beveik 100 Lietuvos sportininkų, vaikų, jaunučių ir jaunių kovojo dėl geriausiojo Kyokušin karate sportininko titulo. Turnyre dalyvavo merginos ir vaikinai nuo 10 iki 18 metų. Į varžybas atvyko jaunieji kovos meno žinovai iš 7 Lietuvos karate klubų. Varžybose kovojo Panevėžio, Šiaulių, Akmenės, Jurbarko, Kauno, Mažeikių klubų atstovai. Ko gero geriausiai sekėsi kuršėniškiams. Iš 33 varžybose dalyvavusių jaunuolių net 31 užėmė prizines vietas. Varžybose, pasak jų organizatorių, Kuršėnų klubui pavyko pasiekti gerų rezultatų. Kovingai nusiteikę sportininkai žiūrovams padovanojo ne vieną įtemptą ir intriguojančią kovą. Kuršėniškiai iškovojo 6 trečias vietas, 10 antrų vietų, o 15 tapo čempionais. Šiomis varžybomis buvo paminėtas Kuršėnų Kyokušin karate klubo 20 metų jubiliejus. Klubą sveikino senjorų nariai, pirmieji klubo treneriai, Šiaulių rajono sporto skyriaus vadovai, Europos Kyokušin karate organizacijos viceprezidentas, Lietuvos Kyokušin karate federacija. Jos prezidentas buvusiam sportininkui ir treneriui Andriui Milieškai už nuopelnus suteikė aukštesnės kategorijos 4 kių diržą. Reikia statybinių medžiagų? Neramina artėjantis sezonas? Užsuk į Jupoją. Čia gruodžio mėnesį visiems pirties reikmenims taikoma 20% nuolaida. Automobilių priežiūros priemonės Sabro pigesnės 25%. O kvadratas gipskartonio Norgips kainuoja vos 4,49. Daugiau akcijų rasite prekybos vietose. Sutaupyk dovanoms su Jupoja. Artimiausią parą sinoptikai orų permainų nežada. Šiąnakt kritulių nenumatoma. Oro temperatūra svyruos tarp 0 ir 1 laipsnio šalčio. Rytoj dieną bus apsiniaukę. Pūs 3-5 metrų per sekundę pietų vėjas. Termometro stulpelio padala žemiausiai kris iki 2 laipsnių šalčio.